Gerą šeštadienio pavakarę visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Akistata Panevėžyje. Panevėžys iš tolimojo nuotolio. Durhemas įspūdingai kyla į viršų. Gagičius su Lipkevičiumi 2 prieš 2. Ir veikia šis tandemas dabar pradžioje. Startame Lietkabelio penkete. Kalaidzakis, Lipkevičius ir 2. Vytenio Lipkevičiaus taškai. Sumažintas atsilikimas. Ivanas Perasovičius apvagė Panevėžiečius ir Giedraitis iki galo ir 4-0 atkarpą laimi. Kėlinio pabaigoje Lietkabelis. Na, kuomet nėra Nikolo Radičevičiaus, be abejo Žemaičio vaidmuo yra išaugęs, o čia Berzinis puikiai pamatė. Žemaitis perima kamuolį iki galo ir dar du Kristupo Žemaičio taškai. Norelikas prieš Ivanauską. 2+1. Rapolas Ivanauskas. O dar ir prasižengiau, Gediminas. Įsileistas į baudos aikštelę, Kalaidzakis suklaidina, Sargiūną ir vėl susikūrė erdvės metimui. Ir nedaug trūko iki pražangos puolime, tačiau nedaug nesiskaitė. Galo Graikas ir puikus. Kalaidzakis iš toli po Lipkevičiaus perdavimo 3 taškai. Ir šis kontrolintas puolime atkovotas kamuolys, Grantas Vasiliauskas šeimininkas. Gagičius tarp 3 varžovų dabar. O Kruatas ir jo. 2 taškai. Seržinio lygą nebebuvo. Tadas Vičiūnas šiandien tose pačiose atkrintamosiose varžybose šiuo metu 9. Kėdainių krepšininkai ir tas atvokrutis. Įdė iki galo. Vien ženklis. Pasidės atsilikimą iki 7. Gagičius iš viršaus. Ir deda tašką. O taškų taip ir nebuvo pelnęs. Jų nepelno ir per tas 40 sekundžių šiuose rungtynėse. Galutinės rungtynių rezultatas 82-73. Na, nežinau, kiek jis atspindi tą realią rungtynių eigą. Taip.